Nu kągi, sveiki visi dar kartą atvykę į mano virtuvę ir šią seriją. Pirmą kartą šios laidos istorijoje gaminsime sriubą. Vieną iš mėgiamiausių mano sriubų tai saldžią sriubą. Nu tai gal tu papasakok, ko čia jai reikės. Šaldytos uogos. Kokios pasakyti? Braškės, avietės, agrastai ir juodi serbentai. Cukrus, makaronai, krakmolas. Šaukštelis maždaug krakmolo toks didelis, sakykime, ne? Nu, ja. Dar norėčiau žiūrovams pasakyti, kad visos šios gerybės iš močiutės daržo užaugintos, daug darbo įdėta. Ir pačios skaniausios, žinoma, dėl to. Nu, tai ką, vanduo užvirė. Tai dabar dėsim makaronus. Virš kokias 5 minutės. Nu jau beveik išvirė, dabar sudėsim visas gerybės. Ir dar porą šaukštų, kiek? Porą šaukštų daugiau. Jums reikia šiandien didelis puodas. Na, tai lauksim, kol užvirs. Ir paskui sudėsim krakmolą ir sriuba kokia kava. Va, žiūrėk, kaip tavo gražuolės plaukioja vandenį. Sriuboj, ne vandenį. Nu taip. Va, krakmolą močiutė ištrupino šaltam vandenyje, kad po to galėtume į sriubą įdėti. Užvirėm, dabar pilsime krakmolą. Gerai, užtenka. Nereikia. Sriuba užvirė, viskas, paruošta. Skaniausiai gera. Gero apetito. Nu kągi, dabar moji pils mano vienos iš mėgiamiausių sriubų. Va, koks grožis. Ir braškės, ir agrastai. Juodi serbentai ir avietės. Nu. Visa lietuviškų uogų paletė. Na, dabar reikia šiek tiek palaukti, kol atvės ir ragausime. Na kągi, sriuba šiek tiek ataušo. Dabar paragausiu. Ir saldu, ir rūgštu. Labai skanu. Nu tai ką, ačiū kad tikrai pagaminai. Manau, žiūrovams tikrai turėtų patikti. Na tai, ačiū visiems, kurie žiūrėjot. Na ir iki. Mo. Iki. Kaip savo uogų turi, tai gerai būna. Aišku, kad gerai. Bet aišku, ir daug darbo reikia įdėti. Nieko čia baisaus. Neapleis žolėm ir nebus daug darbo.